Šiandien kalbėsime apie žuvį, vadinamą lynas. Ši vandens būtybė nepanaši į kitas žuvis. Panašus į savo brolius, nes jo kūnas yra visiškai padengtas gleivėmis, dėl šios savybės ant jo nepuola net alkanos plėšrios žuvys. Lingą dengiantis želės sluoksnis apsaugo žuvį nuo kenkėjų, nuo kurių kenčia kitos žuvys. Pašarinė bazė pas lynus gausi, jis jos randa sunkiai prieinamose povandeninės augmenijos vietose. Ypač tai susiję su vietomis, į kurias kiti vandens gyventojai negali patekti. Pasirodo, kad žuvis nejaučia alkio būdama soti, todėl nedažnai praryja masalą. Lingiai išsiskiria geresnių ir savo gebėjimų prisitaikyti. Žiemos laikotarpiu, net ir tokiomis sąlygomis, lynas puikiai laikosi vandens telkiniuose, kurie stipriai užšąla. Šiai žuviai galima pavydėti vaisingumo, nes patelė vienu metu praryja daugiau kaip 300 000 ikrų, o apvaisinimas įvyksta akimirksniu. Dėl visų minėtų aspektų akivaizdu, kad šios žuvies skaičius telkiniuose turėtų būti didelis. Tačiau taip nėra dėl vienos labai svarbios priežasties. Tai, kad ikrų sumetimo procesas vyksta 3 etapais, o tarp šių etapų ikrus ėda kitos žuvys ir moliuskai bei paukščiai. Dėl to jauniklių gimsta daug mažiau, jauniklių augimo procesas yra greitas, tačiau žuviai tapus suaugusia, jis sulėtėja. Dideli individai gali priaugti iki 7 kg svorio, o jų kūno ilgis viršija 50 cm. Lynų populiacija galėtų būti daug kartų didesnė, jei ikrų išmetimo procesas būtų organizuojamas kitaip ir vyktų iš karto. Deja, bet viskas vyksta kitaip ir gamtos dėsnių pakeisti neįmanoma. Be abejo, lynų mėsa yra puikaus skonio, o pati žuvis laikoma gana stipria.